Pagarba žaidėjim didžiulė, niekas nekreipdamas dėmesio į savo problemas, kiekvienas praktiškai žaidėjas, turėdamas mažesnių, didesnių problemų, eina, kovoja ir žino, dėl ko kovoja. Nes tai yra, manau, geriausia padėka tai nuostabiai publikai Klaipėdos, kuri yra tikrai tas mūsų šeštas žaidėjas, kuri mums labai labai padeda. Taip, ačiū vyram ir ačiū sirgaliam. O apie rungtynės patys matėt. Nervų karas, žinom, kad žaidėm rungtynės tas mirk arba gyvenk, norėjusi prie savo sirgalių padovanoti jiems pergalę, kaip atsidėkojant, ir gerus momentus keitė blogi momentai, ypač gynybai, pradėjom rungtynės individualiai gynybai nuo keleto tikrai grubių klaidų, neturėdami komandinių pražangų, nesugebėjom padaryti teisingai tas pražangas. Viskas taip baigdavosi per lengvai priešininką, bet po to tikrai, noriu vyrus pagirti už gynybą, tikrai buvo gerai gynybai dalykai padaryti, apie kuriuos labai akcentavom. Manau taip, todėl kad vis tiek, patys supranta, kiekvienas žaidėjas, kuris žaidžia visą sezoną prie savo sirgalių paskutinėse rungtynėse, žino visi, kad paskutinėse rungtynės, jis nori atsidėkoti geru žaidimu, svarbiausia pergalę. Antras dalykas, žinojom, kad jeigu pralaimim šitas rungtynės, Lietuvos rytas užbaigė seriją. Taip kad, normalu, kad buvo tas toksai kažkoks spaudimas, bet patys žinojom, kokios svarbos tos rungtynės, tai yra, manau, normalu. Manau, gavom gynyboj kai kuriuos dalykus, kurių norėjom ant kai kurių žaidėjų, kai kuriuose situacijose. Kad čia pagrindė, kas susijęs su mūsų gynyba, kitas dalykas, tai koreguoja tikrai mūsų ir žaidimą, ir kai kurių žaidėjų žaidimą ar nežaidimą, koreguoja sveikatos problemas. Labai tokie akivaizdžiai susiskirtumai Neptūno, kuris namėrė išlikose, ypatingai taiklumo prasme. Kiek tai jaudina prieš tas laimimas rungtynės, kurios Vilniuje bus? Tikiu vyrais. Galiu pasakyti, tikrai sužaidėm nemažai rungtynių gerų išvykose ir pataikydami aukštų procentų. Taip kad, aš tikrai buvau visada ir tikrai būsiu visada tas žmogus, kuris tiki tais žmonėmis, su kuriais dirba, žaidėjais, ir tikrai tikėsiu iki galo. Tikiu, kad su mes aukščiausių procentų kitose rungtynėse šį sezoną. Šiandien Artūras Gudaitis pirmą kartą serijoje buvo išjungtas. Jūsų nuopelnas labiau, ar jo paties perdegimas kažkoks? Truputį, kaip minėjau, žaidžiam įvairiai gynybai su juo, keitaliodami gynybos sistemą ir su skirtingai žmonėm, ir šiandien galima sakyti pasiteisino tą gynybos sistemą nuo pradžių ir gal todėl išsimušė. Aišku, pražangos, kurios čia vėl Džėjaus agresyvų žaidimas puolime, nes turi vis tiek dirbti abiejose aikštelės pusėse, Gudaitis.